Чи фумаска ще? Yeah. Бля, на сам не був. Yeah. Не сраймося пар. Бої, крича, прошу. Всі фумай. Макеєм, взагалі? Потусь, не склубляйся, це полі, да? Ten žiauriai, ir jisai pyksta, kad tikėlė, žiauriai gerai gavosi. Žiauriai gerai gavosi. Kaponas. Visas apaugęs, visus gražinu, mačiau, pats bomžu. Šiaip galėjai pasakyti, kad filmuosi, būtume į Kauną, va. Tai bus naujas šitas. Kas blogas? Bet gerai atrodo, kad šitą baržą atrodo. Mes draugelės dabar šitą. O, blamba. Jum. Žiūrėjau, ten laikai. Kaip apranga? Gera bus, ane? Tavo jo. Gera? Tai jo. Žinok, čia brandai gerai. Sako, patogu bus. Ačiū iš tą pagrindą. Jo, sūros prigytės su sweet chili, kepta duona. Ir svarainių arbata karšta. Turit? O tu pasakai mano vyšnių gėrimą, ar ne? Tu tuoj pasakys. Du vyšnių gėrimai. Ir vištienos lasdelės. Irgi su sweet chili ar su balta. Su sweet chili ar su balta. Su sweet chili. Viskas, ar ne? Ačiū uždėjęs. Papasakau, kokią pasiėmė linzę. Ką pasiėmėjau? Linzę kokią. Oi, labai gerą filmavimo. Specialią dambį. Specialią dambį linzę pasiėmėjau. Apima Raimi, dambkę. Ir aš tau turiu klausimą. Klauskit. Kai aš tai apkirpu, tu visada su kepurė vaikšti. Nes dabar nesimaukiu šiandien ryte. Ir čia vienas polės šoko. Visada su kepurė. Ateis. Spaugusi kokią. Ne, aš tai sušukosiu labai gražiai. Ai, jis jau su paruošiai vardakų. Vardakų. Nu, bus labai official. Bet man netinka. Tai buvo, kad čia ne dėl to. Jis didelis kaip tik. Ne, aš šiandien šitam ryčiai kaip piešiau ant lapelio mūsų mano projektą. Įsivaizduoju. Kokį projektą? Nu, kur darysi video apie to. Man. Supratai viską, ne? Projektą? Man projektą jiems irgi atsineši parodyt klientas. Ką? Kirpimai? Jo, tai daug žvengiau, tai na, čia. Jis toks linksmesis. Atsineši, kad čia... Traukas kažkokį lapą, žinai. Ai, sultas lapu? Jo, žiūrėk, sako, aš nemogu paaiškinti tau. Ir aš, sako, pasidarėjau schemą. Nusikau, davai, aš tai galvoju, tai prikolas, ką jis. Žinai, prikolas gal kas čia per schemą. Galvoju, kažkokį nesąmonį pasižiūrė, kad vanago fotkė Povilo Dakarė, kur dalyvau. Ir kažkokio random bičio. Sako, norėčiau kažką kaip panašiai kaip Povilo, bet tipo, kažką ar tokio, žinai, bet aš tipo randomas toks, tai kažką sako, gali padaryti. Žiauriai, iš to gailas. Ačiū. Labai. Čia labai pati skaniausia arbata. Tiesiog dar neragavo, kaip vis... Aš žinau šitą arbatą jau. Cheers, mate. Visi geriausių barbių ir Lietuvoje. Mes jau tokių barbių rytoj darysim. Galima? Galiu pirmą kąsį. Like a light, lighting up in the dark. You make it right, I forgot how to act. It's so classic. Every time you make me nervous. Там, в общем, дьявол.
važiuojam su Raino mašinė. Mano mašinė. Nes... Kur to? Aina per audo, tikrai vyrai per audo. Valk. Tai aš sėdi galo. Šoko, veš. Imk akinis, nes bus bairė. Tai gal į Kauną? Galiu įsipareigojimai, yra įsipareigojimai. Prioritetai susidėliuoja zemkiams. Prioritetai buvo sekmadienį. Nuvarė suši bachūras. Iki 5 ryt. Čia šitas artistas? Imkit nuo štų labai vežba. Tu užvalgiau štų val? Dabar pamatysit, ką aš jaučiau. Žudėt, ko ližuju. Nesvarbu, gerai veikia. Čia einam ieškot Raimiui mergų. Gyva muzika. Koncertas, vičia. Gyva muzika. Prašau. Tu pat su kamerą reikia. Ne, tuo ryčiu aš noriu tave pafilmuoti. Nu tai tu dabar realis mis filmuoti. Man, pažiūrėjau, būtų smagu filmuoti kitur. Čia ne ta, kuri Eurovizijoje dalyvavo. Aš pats prisneisiu. Oi, problema. Su kuo? Kaip ryčiai sugadino mergaitį svajonę. Jinai norėjo su manim spotginti ir tu filmavai. Matai, kad pažįsta žvaigždės. Neina praeit ramai. Labas vakaras. Jau kavos nedarysit? Užkalbėti labai. Tai dabar aš nesupratau. Kodėl tu nežaidė Lietuvos renginiai? Tai va dabar kvietė. Tai gal kitam langiai išėjai. Nes kofas mažas, aš dam kebu. Ai, kofas mažas. Ne kiekvieną dieną, žinai, Lietuvos rinkiniais treneriai sveikinasi, ne? Damkį net nenorėjo sveikinasi, iš tikrųjų. Ai, nepradėjai. Toks tipo nematu. Pralyškiai labai staigiai. Bet matėkiai Saulę. Kali. Saulė? Saulė. Saulė. Maskvytis, sako, Saulė. Sako, čia tas tiktokeris, kur nepramėt. Eime, draugai. Sena, senovinį savo.
Čia šitas senovinės. Vešk mane namo. Senovinės. Susibirštinu nuo šio. Nu, su editink, pakelė. Su editink. Ryčia padės susidėti. Jo, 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 davai, davai, davai. Davai, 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 davai. Rai mus kaip mes, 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 mes. Čia dabar va taip pakamalys. Šiaip, yra, yra, yra. Padarys. Viskas padarė. Yra, yra, yra. Iš pirmo. Kaip tu jauties? Silpnai. Mergaitė norėjo ateit nusifotkinti ir jisai filmavo. Ir jinai susigėdino ir nubėgo. Nu, ta prasme, Rich. Atsiprašau, jeigu tu dar Birštinė, ateik prie sušinės. Let's go. Ne, ką mokas. Ne, ne. Tai išvijo, tipo, apsauginis ir neleido filmuot? Jo, jo. Pasirodo šiandien Liepo 6 Mindaugo karūnavimo šventė, ne? Aha. Vyko koncertas. Tai paklausim dvi dainas ir netyčia sutikom Kazdį. O kokį Kazdį Damgį pasakysiu? Damgį čia... Aš šiaip esu jums labai dėkingas, nes turėjau galimybę sutikti Kazdį Maskvytį, Lietuvos rinktinės trenerį. Ir čia man atrodo gali būti pradžia mano karjeroje. Į rinktinę. Arba pabaiga. Arba pabaiga. Pabaigsim galutinai. Net pažiūrėt kaimo. Spėk.